Dievo Tėvo meilė, mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė ir Šventosios Dvasios bendrystė teesie su mumis visais. Viešpatie Jėzau Kristau, pašvęsk, išlaikyk ir vesk mus savo žodžio tiesoje, nes tavo žodis yra tiesa. Amen. Tiesa padarys jūs laisvas. Supyko Izraelio vyresnieji, kai Jėzus prabilo jiems. Jei laikysitės mano mokslo, jūs iš tikro būsite mano mokiniai, jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvas. Laikysite yra išversta taip, tačiau jeigu girdite graikišką žodį, pasiliksite. Ir daugelį vietų Evangelijoje pagal Joną įvairia vienokia kitokia forma, kad žodis pasilikti ir skamba iš Jėzaus lūpų. Ir jis yra be galo svarbus. Kodėl jis svarbus? Ką reiškia likti ar pasilikti? Jeigu mes patys esame kentėję kūno skausmą, sielos skausmą, suspaudimą, nelaimę, artimojo ligas ar skausmą, ar netektis, ar viskas, kas mums skauda, mes žinome, kaip yra sunku pagalvoti, kai mes galvo, kiek tai tęsis. Kiek tęsis ligoninės palata, kiek tęsis įkalintam žmogui kalėjimo kameros, kiek tęsis, jeigu tai yra mano sielos būsena, kuri sunki yra, kiek tai tęsis, kiek tęsis kiti dalykai. Mes žinome, kad tas ar tai liks visada, liks, pasiliks. Ir čia susėdė žodžiai, jie turi iškyra pasilikti ir likimas. Ir jie kažkoks ryšys, tarp jų turbūt yra tiesiog, ar visada tai bus. Ir Jėzus labai rimtai tą žodį vartoja daugelį kartų. Ir jis kalba ir apie save įsitaukti. Ir mes matome švenčiausiai ateityje, kad pasiliks. Ir tai Jonas Krikštytojas pakrikštijo Jėzų, ką jis matė, sako, reikėjau balandį, kardelį, nusileidžiant iš dangaus, kuris pasiliko su juo šventoji dvasia, pasiliko. Ir Jėzus apie save ir Tėvą ir apie mus kalba. Jei laikysitės mano įsakymą, pasiliksite mano meilėje, taip kaip aš vykdau savo Tėvo įsakymus ir pasiliko jo meilėje. Bet jis taip pat kalba, kaip likti su juo ir sako, kitoje vietoje, jeigu pasiliksite manyje ir mano žodžiai pasiliks jumyse, jūs prašysite, ko tik panorėsite ir bus jums suteikta. Kaip mane Dievas mylėjo, taip ir aš jūs mylėjau. Pasilikite mano meilėje. Jei laikysitės mano įsakymų, pasiliksite mano meilėje, kaip aš vykdau savo Tėvo įsakymus ir pasiliksite mano meilėje. Pasiliksite. Štai kur mūsų krikščionių mokymas. Ir ką matė Liuteris, kai susitiko su parapiniečiais, išėjo iš savo daugiau universiteto aplinkos, kur buvo studentai iš visos Europos, ir Vitenbergo universitetas tuomet buvo vienas svarbiausių universitetų Europoje tuo metu, nes pirmoji vieta buvo, kur buvo dėstoma klasikinė graikų kalba, akademinėme lygyje, na ir už kiek 10 minučių, 7 minučių nuo Liuterio namų Šventosios Marijos bažnyčia pagrindinė Vitenbergo, kur Liuteris buvo pakviestas pakeisti parapijos kleboną, kuris tuo metu turėjo išvykti kuriam laikui. Štai Liuteris pamatė tą patį vaizdą, apie kurį ir Jėzus kalbėjo. Tai žmonės pasiliko, yra pasilikę vergovėje ir pažiūrėjau, iš tiesų jis pamatė mūsų sielos būseną. Ir kaip mes gyvename, ir kaip tuo metu žydų vyresniai gyvena, kurie sakė, mes gyvename visi. Nes Abraomo palikuonis niekada niekam nėra
jie rodo į laisvą Abraomą, kaip Abraomas buvo laisvas. Bet tik tai ne jo palikonis, jo palikonis jo paverkti romėnų, bet mes esame laisvi. Ir ką Liuteris pamatė, kai jis sako, jums reikia atgailos. Jūs turite atsiversti žmonės, jei klausydamas iš pažinties, ko Kristaus reikia, ką jam reikia rodyti inteligenciją. Ne, ne, mums nereikia Kristaus, man nereikia nieko, aš jau turiu pasipirkęs, nuodėme atleidimą, man nieko nereikia. Ir dvasinė prasme tai yra pasilikimas. Ir jeigu mes žinome kūniškus klausimus arba iš dalies tokius dvasinius, psichologinės įtampas ir netektis, kad čia įsivaira, kad čia dar baisės, ar čia yra siela, mūsų visa esybė pasilieka uždaryta tamsoje. Be viešpaties. Pačiu didžiausiu jėgoj, pačiame didžiausiame skausme. Ir tas pragaras jau ne tik bus ten, kai po paskutinio teismo karmeno. Pragaras prasideda jau dabar, kai mes palaistome tas sėklas, kurias piktoji dvasia įsodino į mūsų protėvių Adomo ir Ievos širdis ir eina tai iš kartos į kartą. Ir mes visi tai nešiojame, nes su nuodėme, kad mes esame suvaržyti, pančiose esame, suvaržyti savo naudiškumo, nes kiekvienam mums yra brangus savo aš, man yra brangiausia mano nuomonė šiandieną, man yra svarbiausia savo, mano jausmai, man yra svarbiausia kaip aš gyvenu, man svarbiausia mano norai, ko aš dabar noriu, mano įtroškimai. Aš ir viskas gerai, kol ir aš vadinu, kas yra harmonija su pasauliu. Mėgstamo žodis, tai nežinau, tai 100-200 metų harmonija su pasauliu yra tada, kai pasaulis viską daro tai, aplink mane, kas man patinka. Tada yra harmoninga, aš jaučiuosi visai neblogai ir visas pasaulis tada mane aptarnauja ir aš tada jaučiu tada. Ramybė ir staiga kas nors mano kūnai, arba aplinkui nutinka, iš tai atsiranda viską. Čia viskas aš. Mes esame ne tik. Dievas kiekvieną mūsų mane ir tada sukūrė pagal savo atvaizdą. Kiekvienas mūsų esame jo mintyse nešioti, jo širdį sukurti. Ne šiaip atsiveikti, ne šiaip esam pabarstyti po pasaulį. Kiekvieną mūsų, kaip Dovydas sako, tu mane pažinojai, kai mane rentai žemės gilumoje, kai tu mane pažinojai, kai dar mano motina manęs nežinojai. Netgi, kad nežinojai, kad laukėsi, o tu jau žinojai mane. Ir štai su visu mūsų svarbumu, kas yra Dievui svarbu, tavo ir mano nuodėmė. Nuodėmė yra be galo svarbus dalykas. Ir svarbus todėl, kad įžeidžia Dievą, sutrumina ryšį su Dievu. Ir už nuodėmę yra pelnyta rūstybė, tai nors mums yra atrodo ir pasaulis aplinkui, atrodo toks nerūpestingas, nors čia ir čia kažkas griūva, bet vis atrodo mūsų, nors ir prie mūsų durų, bet vis tiek atrodo mūsų nepalies, čia tokia išorinė, bet vis tiek reikia labiau linksmintis ir nekreipti dėmesį į negatyvą, o ieškoti pozityvo gyventi. Ir Jėzus dėl, kai buvo pranašai verkė, šaukė, pasakykime, Izaiją ir kitus. Jūs čia linksminatės, turite puotas, dainuojate, nuostabiausi instrumentai, viskas padirs niekais. Viskas žlugs jūsų vynogių vaisius ir svetinėjai, viskas bus išnaikinta, ką jūs turite iki šiol. Nes tai Dievo rūstybė ir nuojumėmės. Ir mes kiek galime mintį nukelti Dievo nuo Dievo rūstybės, ne vienas žmogus, ne viena tauta ir pasaulis, niekas niekada. Nes šito reikalauja ne tai, kad Dievas piktas, Dievo teisingumas reikalauja. Ir mes pasiliekę nuodėmę ir gyvybę. Tai mūsų du likimai, kur mes pasiliekame. Ir jeigu liekame nuodėmėje, mes tada liekame mirčiai ir prako Dievo rūstybėje. Bet viešpas netam atėjo į pasaulį, kad mūsų pasiverkti. Mes kodėl krikščionis dar nebūt laimingi?
ir atsikvėpti nuo ryto iki vakaro ir garbinti Dievą, nes būtent Jėzus ir sako, sūnus išlaisvė. Ir kad jūs būtumėte laisvi, vergas, tai žinom, nepasiliekam žinai namuose, vergas iš vis nieko nežino. Vergas niekuomet nežino, kas jo bus, nors kai kada vergai užimdavo labai aukštas pareigas ir būdavo jiem patikėta valdyti iš visus ūkius, verslus ir dar. Bet jis kitą dieną galėjo būti pabūdamas, galėjo būti išmainamas ir viskas priklausydavo nuo šeimininko nuotaikos. Staiga nepatiko. Bet taip neįvyksta su šeimininku, su namiškiu. Namiškis yra gyvus arba beveik gyvus visiems kitiems namų šeimininkui. Ir Jėzus sako, sūnus lieka per amžius. Ir jei sūnus jūs išvados, tai būsite iš tiesų laisvi. Ir ką, sako, pasiliksite, kas yra tiesa. Pažinsite tiesą ir po tiesą padarys jūs laisvus. Tiesa yra žodis. Žodis yra tiesa. Žodis yra tiesa, kuris rodo mums į kryžių, kurį, ką Dievas yra padaręs. Kryžių už mane ir tavo nuodėmes. Dievo pažadai yra tiesa, kas įtikės ir pasikryžtis bus išgelbėtas. Ir kada išgelbėtėjai toliau vis grįžta pas viešpatį ir grežiasi toliau ir nori būti su juo, kas valgys mano kūną. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas pasilieka manyje ir aš jame. Jėzus nori visuomet pasilikti. Ir galiausiai mes, ir aš to linkiu jums ir savo, kad mes, kaip tie Emauso mokiniai, kurie keliavo, iš pradžių Jėzus nepažino, bet ką jie, ko jie įdėmiai klausės, kai Jėzus prabilo, kai jie nustojo kalbėti. Iš pradžių jie papasakojo istoriją. Jėzui, kas įvyko Jeruzalėje, tada sakė, negi tu nežinai. Visas pasaulis žino, kas įvyko Jėzui, o tik tu vienas šitoks esi atsilikęs ir nežinai. Ir Jėzus jiems pasakojo, pradėjo aiškinti raštus. Ir tada, ką jie pasakė, bet jie privertė jį pasilikti prašydami. Vėl likti. Pasilip su mumis jo vakaras arti ir diena besibaigėti. Tuomet jis užsuko pas juos. Ir reformacija, bažnyčios ir mūsų atsinaujimas įvyksta, kai mes viešpats mus kviečia, kai atsidėkime viešpatės kvietimą ir nukratome pasaulio savo mintis. Ir lieka Jėzus, jo žodis. Jo išgarimo darbas padarytas dėl mūsų ir mūsų gyvenimas, kurį jis dovanojasi aš ir mintis viešpatį. Padaryk taip, kad aš negyvenčiau man savo, kad gyvenčiau tau. Kad širdis būtų pririšta prie tavęs, o mano darbai pasitarnautų artimą. Kad aš išmokčiau tave tinkamai garbinti savo gyvenimą, čia laikinai ir ten amžinai. Viešpatį pasaulio vakaras. Daug tų vakarų ir naktų nežinia ir griūtys aplinkui pasilik su mumis mūsų bažnyčioje, mūsų namuose, mano širdy, mano prote, nes vakaras arti, o diena jau besibaigė. Tada jų akis atsivėrė ir jie pažino Jėzų, bet jis pradėjo jiems iš akių, jis kalbėjo, argi mūsų širdys nebuvo užsidegusios. Kai jis kelyje mums kalbėjo ir atvėrė raštų prasmę. Linkiu, kad mūsų širdis būtų užsidegusios, kai mes išgirstame jį ir trokštume dar daugiau išgirsti, pažinti ir mylėti jį ir savo artimą. Amen.